Tobo Flex prenumerata. Maža įmoka, visada naujas kompiuteris. F2 vandens formulių pasaulio čempionatas grįžta į Lietuvą. Kvapą gniaužiantis greitis, bangas keliantis adrenalinas ir bebaimiai vandens bolidų pilotai, kovojantys dėl pasaulio čempiono titulo. Tiesiogiai iš Klaipėdos uosto. Rugpjūčio 12-13 dienomis. 17 valandą per LRT televiziją. Tobo Flex prenumerata. Maža įmoka, visada naujas kompiuteris.